sužiūrėti, ar mums reikia išvengti ir dar sužiūrėti, ar paisus, kur kas to. Tai jis parašė, kad ateik į Discordą ir jis palyvino, ar tu... Na, aš išmečiau, na, aš neturiu kantrybės. Nu nacho dabar smė. Aš, blėt, pūgui lengviau išaiškinčiau. Ne, nu ten kur toli vos. Aš se pocho tą laiką beliai. Nestovi priešais. Žiūrėkit, kur bouncino. Nu kam ten? Tiesiog manęs nepasiekė, ar kaip aš nesuprantu. Jadzai. Tarsime, what the fuck, na. Aš, blėt, rekepą galiu pažiūrėti. Tiesiog tu nuėjai kažkur ten toliausiai. Kur, blėt, kur, blėt, toliausiai, aš čia stoviu. Out of range nubėgė. Pasižiūrėkit, kur aš tos nenumeriau, blėt. Kurva, tai jūs nenubėkit per kilometrą. Tai tu nenubėgai.